Mes įpratom bažnyčias matyti su bokštais, iškilmingas, o čia man daugiau primena kurorto vilą. Bet kaip yra parašyta, šnekėsim apie Berčiūnų bažnyčią. Berčiūnų, pažiūrėkit, kas parašyta. Panevėžys. Netgi ne visi panevėžiečiai žino, kad 8 ar 9 kilometrai už Panevėžio yra Berčiūnai, kur yra Panevėžio teritorija. Ir va, istorija taip suklostė, kad šitoj teritorijoje atsirado, sveikatingumo procesas, kur ir oras geras, ir triukšmo nėra, ir žmonės turi šypsotis. Apie šypseną šnekėsiu toliau. Bet pradžiai apie Berčiūnų istoriją. Berčiūnų istorija pasirodo baisiai įdomi. Ir archeologai jau rado, ir jau skaityk beveik visą šimtmetį, kad čia buvo palaidojimas apie 40 akmenim apdėtų lietuviškų palaidojimų, kuriems priskirta panašiai 3-4 mūsų eros šimtmetis. Matot, jau tada ta aplinka buvo gyvybinga ir buvo suprantama. Labai įdomių dalykų galima išgirsti ir Vytauto laikais. Juk iki Nevėžio, o čia pat Nevėžis, buvo Žemaitijos, taip vadinamoji, teritorija duota ordiniečiams. Vėl atsirado pažymėjimas iš 15 šimtmečio pačios pradžios. Pasakot galima ir toliau, bet žiūrėdamas į šitą upeliuką Sanžylį, vėl noriu priminti, kad jis tiesiog yra susijęs su čia nutiestu geležinkeliu. Taip pat buvo galvojami ir vandens keliai, ir geležinkeliai, ir visokie kiti galai. Ir šitas upeliukas, kuris San prasideda šventu, turi ryšį vis tik tai ir su kanalo atsiradimu. Visko pasakoti nereikia. Einam pasižiūrėti į naująją istoriją, kurios dalyvis esu ir aš. Mes įpratom bažnyčias matyti su bokštais, iškilmingas, o čia man daugiau primena kurorto vilą, bet tai yra daugiau kūrybinės arba epochos braižo problema. Kaip ne kaip, jūs patys matot. Šitai bažnyčiai jau yra sukako, jau 25 metai. Jaunimui pats tas. O čia, kaip matot, irgi beveik tas pats, jeigu vertinti iš statybininko veido. Bet, kaip ne kaip, jinai yra gana populiari. Ir čia visada ir ateitininkai renkasi, ir jaunavedžių dažnai matom poras, ir mažų vaikučių krikštynas. Visi šitie funkciniai dalykai ir daro ją jaukia, suprantama, bet visko nepapasakosiu. O dabar einam geriau į vidų ir pasižiūrėt dabartinį interjerą. Ir pamatysim, kad tas dabartinis interjeras labai įdomiai šneka ne tik apie praeitį, bet dar įdomiau apie dabartį, apie kurią aš beveik ir nepasakosiu. Einam. Pradedu nuo vieno visiems mums Lietuvos menininkams brangaus dalyko. Nuo Stasio Ušinsko vitražo, kurį matot dabartinio altoriaus vietoje. Kaip jis čia atsirado, aš jau pasakojau. Bet noriu pasakyti, kad čia yra tiek simbolių sukaupta, kurių kiekvienas žmogus nežino. Juk apačioje žiūrėkit, Kristaus kairėje, mūsų žiūrovų kairėje pusėje.
yra Romos bazilikos, o kitoje pusėje Vilniaus atvaizdas ir rūpintojėliai, matom ir dirbantį valstietį, tačiau kada pradedam eiti aplinkui, belieka tik prisiminti, kad žinojimas baudžia ir aš privalau kreiptis į mielą dvasiškį ir paprašyti, kad Virginijus trupučiuką pakomentuotų. Rėmuką. Vitražo rėmuką. Pons Viliau, jūsų įžvalgos, kad tai yra šedevras ir nuostabus meno kūrinys, tikrai taip. Ir visa čia taip gražiai susilieja, tiesiog nėra jokios kakofonijos, viskas taip savo vietoj. Žiūrėkit, visi simboliai, visi herbai, pavaizduotas tas Kristus išskleidęs rankas, tarsi nori kiekvieną apkabinti, kuris užeina į šitą bažnytėlę. Ir, kaip sako, apkabina per tuos simbolius. Viršui aušros vartų Marija. Visi žinom, kokia brangi visiems lietuviam Vilniaus aušros vartų Marija. O jeigu dabar viršų paliekant, nueinant į apačią, visiems aiškus Gediminaičių stulpai ir Vytis, o paskui Kristaus dešinėje mūsų Lietuvos globėjas karalaitis šventasis Kazimieras. Antrasis Lietuvos globėjas yra, na, su kariuomenė susijęs, šventasis Jurgis, matot. Toliau eina, čia kadangi Panevėžio vyskupija yra, tai Panevėžio vyskupo anuometinio, kada tas vitražas buvo kurtas, Kazimiero Paltaroko herbas ir popiežiaus herbas. Toliau, tarsi, na, žinom, to jūs pristatėte, to vitražo istoriją, kad čia ne šiaip kur nors daržiniai sukurtas, bet į plačius vandenis Ušinsko išeita ir tarptautiniu mastu. Tai ir tie visuotinės bažnyčios šventieji atsiranda, kunigas Jonas Bosko ir šventoji kūdikėlio Jėzaus Teresėlė. Ypač tarpukarių misijos bažnyčios ir šitie šventieji buvo labai labai aktualūs ir šiandien lieka aktualūs. O nebuvo paminėta tos datos. Pasižiūrėkit, 1941 metai, taip, taip, tai buvo karo metai. Va dabar apie Berčiūnų bažnyčios istoriją vėl reikia pasakoti iš naujo. Interjeras šneka už tą architektūrinę, nu, architektūrinį stilių, iš tą išraišką, kurį architektas Šironas mums paliko. Aš kalbu kaip kūrėjas su kūrėjais. Tai yra 1994-97 metai. Pasižiūrėkit. Tarsi skoninga. Aš prisimenu ir savo laikus, kada natūralus medis, natūralus sienų koloristika ir tarpusavį gana harmoningai turėjo derėtis. Galbūt nesiginčiusiu, nes tame pačiame kompoziciniam langų sprendinyje gali matyti ir vilą, bet esam bažnyčiai. Ir jos architektūrinį sprendinį vėl savaip sprendžia tiek vitražas, tapęs pagrindiniu altoriu, tiek stop. Vėl viską iš naujo pradedu šnekėti. Paprastai visos bažnyčios turi, katalikų bažnyčios turi savo tradicijas. Ir čia tarsi pasigendama Kristaus kančių serijos. Bet vietoj jų Berčiūnai surado vieną iš vietų, kur gali eksponuotis jaunimas. Save realizuodamas arba vieną arba kitą meno kūrinių tendenciją, surišti su dvasiška raida.
Tai yra vėl savaip naujovė, bet kaip ne kaip turi savo išmintį. Ir jeigu dabar žiūrėti į šitą seriją, matai, jog tai yra daugiau bažnyčios, daugiau sakralinio pobūdžio kūriniai. Matot, kai kur matosi ir istorinių piešinių kontūrai, galima šnekėti ir apie kitus, bet tema yra ta pati. Norėjau sakyti katalikybė, paskui susilaikiau ir dar sykį tą patį pakartosiu. Katalikybė. O kita pusė vėl įdomi. Pasižiūrėk. Čia daugiau menininko ego, savyraiška pateikta per jo tapybinio supratimo prizmę. Mūsų epocha daug tokių kūrinių yra prigimdžius. Bet pasakyti gerai ar blogai mes negalim. Lygiai taip pat, kad suprasdami, kas yra mada. O madagi visi žinom, kas yra. Bjaurumo forma, kai išeina iš mados. Bet pakovin gyva, ne tik toleruojama, dažnai būti ir paglostama. Altorinėje, atsiprašau, dešinėje altoriaus pusėje prie sienos stovi pravoslavų sentikių Dievo motinos ikona. Ir užrašas matosi. Ir tarsi šito reikalo matyti katalikų šventykloje nesinorėtų žiūrint per tradicinius akinius. Tačiau dvasiškai paaiškino, kad tai yra Dievo motina. Ir nebeišeina toliau aiškinti. Tai yra Dievo motinos atvaizdas. Matot, mes dažnai formą vertindami užmiršam jo turinį. Žinoma, bažnyčia turi turėti ir varpinę. Varpinė, kaip matot, labai išraiškinga. Matom tuos tris varpus ir labai aiškiai pabrėžtas konstruktyvinis tos varpinės gimimo momentas. Bet jisai atlieka ir dekoratyvinę funkciją. Kaip ne kaip. Vis tik šnekam su dabartiniu grožio supratimu ir komentuoti neišeina. Komentuoja širdutės jūsų. O dabar moksliškai išsiaiškinkim Berčiūnų bažnyčios istoriją. Dėl to tie akiniai uždėti. Pasirodo, Berčiūnai Panevėžio istorijoje suvaidino 20 amžiui gana specifinį vaidmenį. Tai buvo miesto kurortas. Ir vėl įdomus dalykas. Pasirodo, čia vietoje gyvenę žmonės, miškininkai, numatė, kad reikėtų kurortui skirti vietą nuo Nevėžio iki geležinkelio. Ir gana greitai, per kokį dešimtmetį, apie 30 vilų, kaip sakyt, vasarnamių pasistatė. Gal ir daugiau ar mažiau, dabar aš nepasakyti nenoriu. Bet kas gavosi? Čia pradėję gyventi žmonės, pajuto, kad reikia ir maldos. Ne tik poilsio. Ir štai yra atsiminimai, kad prie Smetonos nebuvo bažnyčios. Tai žmonės mišes laikydavo lauke, bet jeigu būdavo blogesnis oras ir taip toliau, vienolyne, čia buvo moterų vienolynas, rasdavo tokia kaip ir priedanga, kad ten galima. Paskui liktai koplytėlė buvo įkurta viena iš vyskupui priklaususių vietelių iki iki 1938 metų, kada atėjo į galvą, reikia pastatyti bažnyčią.
Ir buvo surastas geras architektas, atrodo Jonas Mulokas, kuris suprojektavo bažnytėlę, kaip čia pasakyti, neogotikos lygmenyje. Joje buvo viskas persipynę. Ir neogotika, ir konstruktyvizmo kai kurie reikalai. 1938 metais įvyksta Dievo pirštų paaiškinamas dalykas. Kai buvo numatytas statyti bažnyčią, didžiulė audra vasarą išverčia labai daug čia buvusių medžių. Žmonės nepaprastai pigiai parduoda, o vyskupijai priklausomoj teritorijoje uždyka. Ir štai atsiranda materialus būdas įstatyti bažnyčiai, kuri tik suprojektuota. Toliau prasideda statyba, visokie gelai ir specialistų ieškojimai karas. Ne, iš pradžių ateina tarybinė santvarka. Kaip žinot, užsivėlė viskas. Toliau karas. Bet 1941 metais jau pradeda mūras artėti prie savo atvaizdo. Jūs pasižiūrėkite šitas iliustracijas. Matot, jame yra ir pastoliai, jame, matot, stovi visas komitetas organizatorių, kurie statė šitą šventovę. Ir štai ateina karas, karai trūksta ir specialistų, nes paimti į frontą arba dirbti irgi ne kiekvienas gali, bet 1944 metais tą bažnytėlę, pilnai neužbaigtą, vyskupas pašventina. Ir tai jau tampa legalia šventovė, kurią vėl Panevėžys praturtėja, bet vėl karas. 1944 metais, praėjus kažkiek tai mėnesių po pašventinimo, čia pat, už kelių, šimtų metrų, pasakyčiau, buvo vokiečių karinis amunicijos sandėlys. Jis sprogsta, bum, ir tas sprogimas nesugriauna bažnytėlę, bet jos gyvybę atima. Ir neleidžia jai užbaigti ir tenka sutikti tarybinę armiją išvaduotą kabutėse ir gelbėti tai, kas paliko. Ir štai vitražai paliko. Ir man malonu, kad Stasio Ušinsko vitražas, tikiu sakant, visas jo rinkinukas, bet čia aš kalbu apie pagrindinį vitražą, neogotikinio stiliaus, buvo išgelbėtas ir pervežtas į Krekenavą. Jisai grįžo į naują bažnytėlę. Bet pasakosiu toliau. Žiūrėkit. O dabar pasižiūrėkit šitas nuotraukas, kur ir to laikmečio pokario metų mergytės, čia panašiai apie 1950-uosius metus, ir va tos vietos merginos, nusifotografavę prie šitos bažnyčios išlikusio pastato, iš tos vietos, iš kurios mes dabar, matot, toj vietoj dabar stovi Antano Kmeliausko pastatytas kūrinys. Bet įdomu tai, pasikartosiu, kad tiek fotografas, tiek jūs esat toj pačioje vietoje. O skirtumas daugiau kaip pusę šimtmečio. Einam toliau. O priešais, pasižiūrėkit į šitą nukryžiuotojį. Čia tautodailininko Varžinsko pavardė žinoma, bet norisi pasakyti komplimentą. Pasižiūrėkim į išraišką, pasižiūrėkim į kompoziciją, pasižiūrėkim netgi į mastelį. Matot, sąšauka su mūsų tautodailė, gerąją prasme, liaudės menu. Ir iššūkiu profesionaliam menui. Jūs jaučiat? Ta skulptūra šnekasi žodžiais, kuriuos mes girdim ausimis, jeigu ne akimis. O jo kaiminystėj, matot šitą trijų aukštų
koplystulpį. Tai žinomas irgi autorius, tautolinkas Būga, bet šitas kūrinėlis savyje slepia tų žinių, kurios neseniai buvo rastos Vatikano mokslo akademijoje. Pasirodo, tos pavardės arba tie kūrinėliai, tai tik įžanga papasakot tai, kuo Berčiūnai tapo. Tapė tarpu, tarp dviejų bažnyčių, tos senosios, apie kurią dabar šnekam, ir apie naująją. Pasirodo, tautodailininkams buvo duota labai įdomi užduotis. Kristaus kančias koplystulpiuose pavaizduoti. Ir atsirado tradicija. Būtent šitas tapoilsiavietė tapo savotiška bažnyčia. Ir būtent koplystulpių rinkinys, kurio autorius Adolfas Teresius, padarė visai netikėtą procesą. Ir kaip gražu, kad kiekvienais metais, birželio 13 arba per didįjį penktadienį, žmonių grupė eina Kristaus keliais per šitą mišką, per šitą šventyklą. Niekas jų nesukviečia. Botagas. Ne, juos sukviečia. Tas Dievas, kuris mūsų kiekvieno širdutėse plasta. Įdomu. Dabar pasižiūrėkit į šitą nuotrauką. Kaip tik filmuojam iš tos pačios vietos, kuri kažkada tai irgi buvo nuspaustas mygtukas, spėjo, kad 1939 metai į vieną ir į kitą pusę prie keliuko sukrautas statybinis ruošinys rastai šitos bažnyčios statybai. Matot, stovi kai kurie atsakingi veidai, man jie mėly, galbūt jau senai nugėdoti danguje, bet nenugėdotas užrašas. Ne Berčiūnai, o Barčiūnai. Tai yra geležinkelio stoties pavadinimas. Niekas nebeprisimena šito dalyko. Mėly žiūrovai, jūs pasitikslinkit, nes nuotrauka nemeluoja. Ir dar ne viskas. Gerai pasižiūrėjus antram plane, matom šitą keliuką, kuris savo laiku turėjo ir strateginę prasmę. Nes miške, ot, į tą pusę, buvo didžiulis karinis vokiečių sandėlis, kurį susprogus mes pionieriai rasdavom stovyklos teritorijoje arba čia daugybė parako plytelių, kurios būdavo labai malonu ant vieno akmens padėti ir su kitu daužyti, ir jisai labai gerai plėškėdavo, kol pamatydavo mokytojai. Tie drausdavo. Taip kad apie pionierių stovyklą papasakosiu irgi. Aš tai papasakosiu apie savo pionierišką vaikystę. Matot, čia tas didžiulis būrys pionierių stovi prie žibutės. Taip vadinasi šitas paviljonas, kur mūsų būrys gyveno. Šitoj nuotraukoj ir aš pats matausi, ir netgi keletą savo klasiokių. Būt pionierių dabargi nusikaltimas, o tada ir pradedi prisiminti tą vaikystę, kada ir dangus buvo mėlynesnis, ir žalė, žalesnė, ir dešrelės sasiskos skanesnės. Bet padainuosiu dainą. Ji buvo sukurta tik čia, Berčiūnuose. Pionierių stovyklos muzikos vadovas, ne pionierius, vienas iš mokytojų, bent keletą sukūrė to laikmečio
dainų. Ir mes eidami į valgyklą valgyti tų sasiskų, visi kartu dainuodavom. Žiūrėkit. Susirinkę laužui degant ant pievelės paupį, dideliu ratu sustojam, šokam, trypiam mes jauni. Ei, lauželi, degs kaiščiai, kilkit į birštys aukštai, pionieriška polkutė, visi šokame smagiai. Pionieriška polkutė, visi šokame smagiai. Taigi, pionierių stovykla. Pasižiūrėkit, ką parodysiu. Ne griuvėsius. Apie juos dar šnekėsim. O pagyrimo raštus. Štai mano biografijoje pirmieji pagyrimo raštai iš 1955 metų. Iš 1956, štai 57 metai. Per savo gyvenimą aš kaip kolekcininkas gavau 168 garbės arba padėkos raštus. Nenoriu sakyti, kad esu šventas, bet jau senai mane į dangų reikėjo paimti, bet vis kiti užlipa. Bet paminėsiu 1957 metus. Taip, to laikmečio stovyklos viršininkas Jefremovas, jo įsakymu buvo susprogdinta senoji bažnytėlė. Taip, jos liekonos, kurios stovėjo iki karo, nuo karo pabaigos. Taip, kad jo parašu esu ir pagirtas, jo parašas, matot, kaip jis nieko nereiškia. Šneka, tai tie vaikai, kurie mes ir tada buvom, ir dainavom, ir supratom to, ko mums nebuvo duota suprasti. Instinktas yra duotas Dievo. Ir ne mums spręsti apie jį. Stovykloj pamilom mes darbą, įgavom jėgų ir žinių. Sugrįžę namo ir mokyklon, mus laukia darbų daug naujų. Pa-pa-pa-pam, lyg sveika, linksmoji stovykla, pušynai ir pležas puikus. Viso gero, draugai, pionieriai, ir laužai prie upės krantų. Viso gero, draugai, pionieriai, ir laužai prie upės krantų. Susirinkę laužui degant ant pievelės paupį, dideliam ratu sustojam, šokam, krypiam mes visi. Ei, lauželi, degs kaiščiai, kilkit iki birštys aukštai, pionieriška polkutė, visi šokame smagiai. Ei, lauželi, degs kaiščiai, kilkit iki birštys aukštai, pionieriška polkutė, visi šokame smagiai. Dainavau ir priminiau ano laikmečio pionierišką jaunystę. O dabar žiūrėkit, ten eina ateitininkai. Taip, Berčiūnai dabar yra ateitininkų poilsiavietė. Vėl yra jaunų veidų, vėl yra gyvenimo iliuzijų, ateities planų statyba. Apie ją pasakot aš nepasakosiu, todėl kad aš nežinau. Bet nebejoju, kad tiek dvasiškiai, kad tiek ateitininkų vadovai, tiek jie patys žino prasmę tos organizacijos, žino jos išmintį ir žino perspektyvą. Ir visais atvejais reikia tik džiaugtis. Stovykloj pamilom mes darbą, įgavom žinių ir jėgų. Sugrįžę namo ir mokyklon, mes laukia darbų daug naujų. Lyg sveika, linksmoji stovykla, pušynai ir pležas puikus. Viso gero, draugai, pionieriai, ir laužai prie upės krantų. Viso gero, draugai, pionieriai, ir laužai prie upės krantų.